tavo angelo sparno šešėlis. Tavo sąžinė jis ir geroji dvasia, lyg vargonų giesmė, smilkalų debesėlis, paukščių tako sidabro šviesa. Kaip didelio džiaugsmo laukimas, ant šventinio stalo eglutės šakelė žalia, laiko rankoje baltas angelas, plotkelė. Tėviškės duona maitinki juoda, būk šalia. Dangiško ilgesio girdi gaiveja vėsa ir šviesa. Tie duoti metai greit praibėga. Būk šitą ketartum pribertas sniego. Skubo, žvaigždėtų taku. Parašysim Kristau tau šį menką laišką, žodžius gražiausius iš pačios širdies. Gal nesuprantamas, gal bus kitiem neaiškus ir žmogui mirusim širdį lyg varpas neskambės. Šiandieną mylime tave mes, Kristau, nes su tavimi gyvenime. Aukojau tau save jaunystę, gražias dienas aukojau tau. Tavi viltis, kai saulė teka rytą, kai blėsta žvaigždės vakare. Nebus Mesijo mums ir pranašo mums kito, ir niekas niekad nepakeis tavęs. Jau mintyse žali žalynai žemė, o auga meilė tau tokia stipri. Ir lenkęs prieš tave balti rūkų berželė. Ir žiba žvaigždės naktimis. Aplausos.
skambėjo Johano Sebastiano Bacho arija iš Magnificat ir Luigi Luci Ave Maria. Juozas Marcinkevičius. Advento tyloj. Po audrų, po šėlstančių ciklonų, ant namų, ant vėjo platumų, tyliai gula minkšti sniego tonai ir alsuoja formos nuo. Vėl ramiai, lėtai pasninga, paprasti nedideli rytai. Ir atrodo rimta ir prasminga, ką nakčia galvoja ir jauti. Supratai, gyvenimas, gyventi, tai didysis tikslas ir prasmė. Atsibūdęs tyloje advento, tu atgimti jo nuostabioj.
Žmogus kiekvienas Dievo kūrinys, nepakartojamas stebuklas didis. Čia žemėje laikė tik jo pasiuntinys, su didžia misija čionai atvykęs. Žmogus kiekvienas didį paslaptis, kitiems ir sau kaip okeano gelmės, kaip nuolat kintanti liepsna ugnis, čia šokteli aukštyn. Čia vėl prigesta. Tyri ateinam kūdikiai mes nekalti. Kiekvienas meiliai ir iš meilės gimęs. Gyvenas meiliai tyliai išeini, palikęs tik darbų savo prisiminimą. Thank you.
Cezaro Franko giesmė Panis Angelikus ir Mikalojaus Oginskio Polonezas. O dabar į sceną kviečiama gerbiamą svečią Valdemarą Jaciką. Labas vakaras, tikrai atsiprašau, bet po tokios muzikos ir tokių žodžių jaučiuosi kaip dramblys gėlyne. Bet kadangi kartu su programa buvo ir knygos pristatymas, kurios liko labai nedaug, yra Petro Baužio knyga, žinoma mūsų rašytojo, ilgalaikio, ilgamečio kalbos, Raseinių kalbos tvarkytojo, kurią turėjau garbės padėti išleisti. Yra likę labai nedaug egzempliorių. Knyga vadinasi tik su savo švaria kalba su lietuvis. Egzempliorių yra likę labai nedaug, kuriuos metus laiko laikiau užsislėpęs ir būtent pasinaudodama šitą progą norėsiu išdalinti būtent tom šeimom, kurių atžalos šiuo metu gyvena ne Lietuvoje, o emigracijoje ir galbūt šitą knygą padės jų vaikam mokytis truputį lietuvių kalbos. Teisiklingai, nėra vadovėlis, tai yra parašyta ganėtinai lengvai. Tam, kad norėčiau paskaityti anotaciją Petro Baužio, būtent šios knygos. Esu girdėjęs ar skaitęs, kad Prancūzijoje kandidatai į ministrus turi be priekaištų kalbėti bei rašyti pirmiausia prancūziškai. Pas mus kitaip. Keliamas tik geras svetimų kalbų mokėjimas. Ką daryti, kad kartais nereikėtų užsikimšti ausų, besiklausant pačių aukščiausių Lietuvos valdžios vyrų bei moterų kalbų? Dėl prasto kirčiavimo, reikilių, vertalų bei kitokių kalbos kultūros trūkumų. Nečios knygelės pratarmėje negalėjo apsieiti be priekaištų viešai kalbančiom galvom, kurios galėtų pasimokyti, tačiau negirdi ar nesidomi, kaip kirčiuoti šiandien populiarų vietovardį, kurį kasdien taisyklingai kartoja mūsų radijų bei televizijų žinių pranešėjai. Na ir prie to paties pats norėjau kažką apie kalbą sugalvoti, surasti ir labai trumpai paskaitysiu tokį. Ne žemės derlumu, ne drabužių įvairumu, ne šalies gražumu, ne miestų ir pilių stiprumu laikosi tautos, bet daugiausiai išlaikydamos savąją kalbą, kuri didina ir palaiko bendrumą, santaiką ir brolišką meilę. Gimtoji kalba yra bendrosios meilės ryšys, vienybės motina, pilietiškumo tėvas, valstybės sargas. Sunaikink kalbą, sunaikinsi santaiką, vienybę ir dorybę. Sunaikink kalbą, sunaikinsi dangaus saulę, įjauksi pasaulio tvarką, atimsi gyvybę ir garbę. Suprantama, koks sąmyšis ir netvarka kyla tautoje, kai ji paniekinusi savo kalbą, pamilsta svetimą, pamirždama jau Dievas ir pati prigimtis reikalauja kalbėti savąją kalbą. Tai va tiek ir pasikalbėję su seniūne, žiūrėsim, kiek yra šeimų iš Girkalnio ir kalėdų proga šitas knygas įteiks. Tai tiek, ačiū. Justinas Marcinkevičius, dainos parafrazė. O išyba žiburėlis, kaip aukso liktorėlis, ten stovėjo vargęs, pavargęs vienas gyvenimėlis. Ar su visai pavargęs, ar su visai sustojęs, ar ant viešpaties lauko margo nieko neužgėdojęs. Rodos buvo sumastęs, rodos buvo girdėjęs, vieną radęs, kitą pametęs, trečią pusiau pradėjęs. Užsidumojas pilna, užsigėdojas tuščia. Klausinėjo vargęs, išvargęs, viešpatie, ar tai tu čia?
visada šalia, jaukus tavo angelo sparno šešėlis, tavo sąžinė jis ir geroji dvasia, lyg vargonų giesmė, smilkalų debesėlis, paukščių tako sidabro šviesa. Visada jis šalia, kaip didelio džiaugsmo laukimas. Ant šventinio stalo eglutė šakelė žalia, lyg sapnas, vaikystės dienų atminimas, laiko rankoje angelas, baltą plotkelę. Viešpatie, tėviškės duona maitinki juoda, būk šalia, dagiško ilgesio girdi gaiveja vėsa ir šviesa. Tie duoti metai greit prabėga, paukščių take tartum pribertas sniego. Skubam žvaigždėtų taku pas tave. Ansamblio ir mezzo solistė.
solistė Nijolė Baranauskaitė. Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dainavimo katedros koncertmeisterė, Lietuvos ir tarptautinių konkursų laureatė, ansamblio in mezzo narė. Eilės skaitė Respublikinių konkursų laureatas Martynas Volfa. Padėkojame renginio organizatoriui Raseinių kultūros centrui bei mūsų renginio globėjui Raseinių rajono savivaldybės tarybos nariui Valdemarui Jacikui.